Labas rytas, šiandien trečiadienį, sausio 5-oji. Apžvelkime šios dienos spaudos naujienas. Žiemą aiškėja, kas moka vairuoti, skelbia publikacija Respublikoje. Šią žiemą draudikai skaičiuoja dažniausiai dėl smulkių avarijų atsiradusius milijoninius nuostolius. Vairuotojai kaltina kelininkus, šie atsikerta, kad pagrindinius kelius valo, o žvyrkeliams nepakanka finansavimo. Na, o savo ruoštų vairavimo ekspertai tvirtina, kad tokia ekstremalią žiemą daug ką lemia ir žinios, kuriomis jie dalyjasi su Respublikos skaitytojais. Ir dar viena nekasdienė džiugi naujiena Respublikoje apie tai, jog vakar Toma ir Alvydas Vasiliauskai ligoninėje Šiauliuose susilaukė ypatingos likimo dovanos trinukių. Iš į pasaulį po Cezario pjūvio atėjusios mergaitės jaučiasi gerai, kaip ir jų motina 21 metų Joniškio rajono gyventoje. Anot medikų, dvi mažylės bus identiškos, o trečioji šiek tiek skirsis. Taigi rašinys į Jankūnų kaimą grįš mažytės trinukės. Verslo žiniuose rašoma, jog vartojimo paskolų rinka Lietuvoje šiemet augs gerėjant lūkesčiams dėl šalies ekonomikos ir kylant gyventojų poreikiams. Vis dėlto specialistai pabrėžia, kad sunkmetis gerokai pakeitė gyventojų įpročius ir norą skolintis. Plačiau apie tai rašinyje pozityvus lūkesčiai augins vartojimo paskolų rinką. Tai, kad patekę į ligoninę pacientai dažniausiai privalo nusipirkti vaistų, jau nerašyta taisyklė teigiama Lietuvos ryte. Bet medicinos įstaigos neretai apsimeta, kad taip nebūna. Valstybinio medicinos audito inspekcijos vadovės Ramunės Navickienės tvirtinimu, ligonims pateikiami, kabutėse pasižadėjimai susimokėti už vaistus yra neteisėti. Taigi plačiau apie tai publikacijoje "Nori gydytis, pasirašyk, pirksiu vaistus". Vilnius ruošiasi gripo epidemijai, skelbiama Vilniaus dienoje. Sergamumas gripu ir kitomis kvėpavimo takų ligomis sostinėje bei kai kuriuose Vilniaus apskrities rajonuose artėja prie epideminio lygio. Epidemija skelbiama, kai 10 tūkstančių gyventojų tenka 100 susirgimų, kol kas šis rodiklis Vilniuje siekia 77, bet susirgimų daugėja. Ir dar Vilniaus dienoje apie žiemos pramogas vilniečiams. Mat sostinės dešiniojoje Neries krantinėje prie Baltojo tilto turėtų atsirasti linksmybėms žiemą skirti atrakcionai. Žmonės čia galės įsėsti į pripučiamus ratus, traukiamus ratu, naudodamiesi slidėmis ir snieglentėmis įveikti įvairias kliūtis. Tiesa, šiemet čiuožyklos nebus. Apie tai plačiau rašinyje prie Baltojo tilto įsikurs atrakcionai. Kągi šiandien tiek, geros jums dienos.